Labadiena, su jumis laida Tvarkos maniakės patarimai ir aš Giedrė Bagdoninė. Šiandien jau nebeįsivaizduojame savo gyvenimo ypatingai virtuvės be šio puikaus įrenginio, tai yra šaldytuvo. Tačiau dažnai šaldytuvai mūsų namuose primena perkrautas didžiulės spinteles, kuriuose neaišku, kur ką ir kaip galime surasti. Jeigu norime tinkamai išlaikyti produktus, kad jie būtų kuo ilgiau šviežesni ir išsaugotume jų vertingąsias savybes, būtina žinoti ką, kur ir kaip jame laikyti. Svarbu produktus šaldytuve laikyti logiškai. Mažiausius ir dažniausiai naudojamus produktus reikėtų sustatyti pačioje matomiausioje vietoje lentynų priekyje, kad didesni produktai jų neužstotų. Svarbu atkreipti dėmesį, kad temperatūra šaldytuvo visose skyriuose ir lentynuose yra skirtinga. Ir pati aukščiausia temperatūra yra šaldytuvo viršuje, pati žemiausia yra jo apatinėse lentynose, todėl ir produktai turėtų būti laikomi čia skirtingi. Kadangi viršutinėje lentynoje temperatūra yra pati aukščiausia, čia geriausia laikyti produktus, kuriuos reikia apsaugoti. Tai pavyzdžiui, ką tik pagamintą maistą, džemai, uogienės ir auginti pieno produktai, tokie kaip varškė, jogurtai, kadangi reikia išsaugoti jų vertingąsias savybes. Vidurinėje šaldytuvo dalyje temperatūra yra apie 5 laipsniai šilumos. Čia labai tinka laikyti kiaušinius, pieno produktus, sūrius, varškę, rūkytus mėsos gaminius, sviestą. Taip pat čia galite sudėti tai, ką labai mėgsta vaikai, kad tas maistas, kurį jūs norite, kad jie vartotų, sveikas maistas būtų pasiekiamas ir jums be reikalo nereikėtų kiekvieną kartą jiems padėti pasiimti tai, ką jie nori. Šalčiausia šaldytuvo vieta apie 2 laipsniai šilumos yra apatinė šaldytuvo lentynoje. Tačiau labai tinka laikyti šviežią mėsą, šviežią žuvį, paukštieną, jūros gėrybes, visa tai, ką jūs norite išsaugoti kuo ilgesnį laiką. Apatinės lentynos skyrius šaldytuve skirtas laikyti vaisius ir daržoves, na tie, kurie yra tinkami laikyti šaldytuve. Svarbu atkreipti dėmesį, kad ne visi produktai yra tinkami laikyti šaldytuve. Kaip pavyzdžiui, pomidorai, kurie čia yra čia laikomi. Tada mes matome paprikas ir vynogės, kurias dažnai tiesiog nupirkę įkišome į šaldytuvę štai šiame maišelyje. Jeigu taip darysime, šie produktai praras savo vertingąsias savybes, greičiau suges, pradės pūti. Šaldytuvo atidaromose durelėse temperatūra yra pati aukščiausia, maždaug apie 10 laipsnių šilumos. Todėl produktai turėtų būti laikomi tie, kurie nebijo sugesti. Kaip pavyzdžiui, padažai, įvairiausiai konservuoti produktai. Ir čia svarbu nelaikyti pieno, kuris dažnuose namuose yra, nes pienas turi būti laikomas ten, kur temperatūra yra stabili, tai yra vidurinėse šaldytuvo lentynose. Taip pat atidarę šaldytuvo dureles galite pamatyti pas kai ką laikomus ir vaistus, kurie buvo pradėti vartoti. Tačiau ne visi vaistai yra reiklus šalčiui, todėl svarbu perskaityti informacinį jo lapelį. Apatinėje lentynoje laikomi mėsos, žuvies produktai, jeigu jie yra pradaryti, juos būtina uždaryti sandariai, laikyti taip, kad ant kitų produktų nepritekėtų jų skysčių. Kaip pavyzdžiui, šitą kumpį reikėtų įvynioti į kepimo popierių, į foliją arba į specialiai skirtą kitą kažkokią privakuminę priemonę, kaip pavyzdžiui šitas indelis. Jei norime ilgiau išsaugoti prieskonius šviežius, rekomenduojama juos išimti iš tai šių plastikinių pakuočių, pamerkti į vazelį pripiltą vandens, viršų apvynioti maistinę plėvelę ir šitą grožį tiesiog padėti į šaldytuvą. Ir jeigu matote, kad jau pradėjo gesti, vysti šitie produktai, tai tiesiog galite juos nusausinti, susmulkinti, įdėti į ledo formelį, užpilti aliejumi ir naudoti kitiems maisto gaminiams gaminti. Jei jau atidarėte pakuotę maisto arba turite likutį, kuris liko po vakarienės arba po jūsų pietų, nepalikite jo toje pačioje lėkštėje, iš kurios valgėte, o paimkite ir supakuokite į atskirą indą ir uždenkite jį maistinę plėvelę. Dažniausiai šaldytuvo durelėse galime rasti specialius dėklus skirtus kiaušiniams laikyti. Tačiau iš tikrųjų, jeigu norime kuo ilgiau, kad jie laikytųsi švieži ir išsaugotume jų vertingąsias savybes, verta juos laikyti vidurinėje lentynoje, ne šaldytuvo durelėse, taip pat laikyti gamintojo pakuotėje. Atvirai laikomi sūriai labai puikiai sugeria visus pašalinius šaldytuvo kvapus, todėl atidarytą sūrį rekomenduojama laikyti, pavyzdžiui, štai tokioje plastmasinėje dėžutėje arba irgi apsukti maistinę plėvelę, kad kuo ilgiau mėgautumės jo šviežumu. Jeigu jau atidarėte konservuotą produktą,
laikoma skardinėje, nepalikite jo likučių čia, sudėkite į stiklinį indą arba kažkur kitur. Linkiu, kad jūsų šaldytuvo turinys būtų įkvepiantis, patrauklus, o maistas, kurį turite, vertingas ir maistingas jūsų šeimai.